Nu tai laba dienukė, Mitskio laba tau. Nu ką jau senoka, iš tikrųjų matėmės Minecraft'e šitam serve ir aš pats kurį laiką iš tikrųjų biskidę žaidžiau, bet tų naujienukių iš tikrųjų yra ir šiandien jau turiu sugalvojęs, ką galėsim nuveikti, bet tik tokį mačiau tokį labai smagų dalykėlį, visai norėtų jį išbandyti, tai manau, kad tai ir padarysim. Su pirma, tai naujiena yra tokia, kad aš šiandien nusipiešiau naują skiną, va tokį va gale yra ūsai, galva tokia biski kitokia, line lauką gal geriau matysis, toks labiau smooth šitas skinas, o priekis va toks aiva, kaklaraištis mėlynas, batukai mėlyni, viską, ausinukės biski kitokios, tik čia nelabai matosi, va taip nebent kaip darau. Va toksai va tas skinas žodžiu. Nes anas skinas iš tikrųjų buvo pieštas ne mano, aš jį buvau pasisavinęs. O šitas jau yra pieštas mano. Aišku, dizainas plius minus išlieka toks pats, kryperis su kostiumu, nu bet matė ir patinka. Tai va, čia padėjau tuos varpus, kur iš kamelių parsinešėm, nežinau kodį. Toliau kitas dalykėlis. Tai šiandien prisijungiau ir pamačiau. Va, rinkės apartamentai. Va, vyras, daržuką balkone pasisodinės, vargo nemato. Va, lova pasisatęs gilytė, viską. Rinkės kambariukas, rinkės daiktai. Va, kaip įsikūręs. Tai žodžiu, sutariau aš su juo, kad aš jį šią iškraustysiu, banuomos nemoka. Tai greičiausiai, kad jisai kelsis kažkur į kitą pusę upės, mažutė, o mažutė, nežinau, bus matyt, bet kol kas aš jau daiktų neliečiu, man jį realiai netrukdo. Aišku, tas daržas kambarį taip biskį juokingai atrodo, kas šiaudus balkone augina. Į servą pridėjom naujų žaidėjų šiek tiek, tai dabar iš viso mūsų yra ar 10 ar 11 žaidėjų, tai biski bus gyviau, biski bus linksmiau, šiuo metu va esam keturiese prisijungę. Taip pat į serverį prisidėjo Edas, youtuberis, ir Aidis, youtuberis taip pat. Ir manau, kad su laiku datų žaidėjų tikrai daugiau atsiras. Nu ką mano mylimiausias augintinis, gero, nusilaikęs, jo, kaip visada, ne, reiksnytų. Nu da, kol tu spakainas, aš irgi spakainas. O šiandien, žinau, ką aš noriu nuveikti, labai įdomų dalykėlį mačiau su Minecraft'u ir Soul Sand'u. Žiauriai smagėtė, man atrodo, norėčiau ir pats pralėkti ir da Ramūną pravėkti. Aš tų dalykų. Mums reikia pažiūrėti, ar aš turiu Soul Sandų. Turiu, o tai čia labai puikiai. Bet tep, mums dar reikės bėgių iš tikrųjų nemažai. O bėgiam ko reikia? Medienos ir ironų. A ne? Tikiuosi. Turim ironų, turim medienos, dabar tep, pasidarom, atrodo, pagaliukų reikia lygtais. Ne, taip, tai kaip tada? Tai kaip tie bėgiai darosi? Nu geras, tai kaip tada jie darosi, what the fuck? Ai va, 16, o tai čia netep ir brangiai. Aš šitų pagaliukų gal biskai be reikalų tik prisidariau. Gerai, tai turim bėgius, dabar tep, mums reikės iš tikrųjų tų geresnių bėgių, o aš tai nelabai žinau, kaip jie daro. Ir pūžė. Gali būti, kad reikia redstone'o, gali būti, kad reikia aukso. Ir tada lygtais tep, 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 ne, tep, ne, tep, ne. O, va. Ai, torčio reikia. Gerai, va, torčiai 3. Jau, va. Nu tai dabiski pasiėmo va dėl visą piktą. Gerai, toliau mums reikės redstone'o bloko. Aha, labai puiku. Ir dar vieno reikės. Labai puiku. O dar tais reikia minecartų. Va, minecartas. Gerai, tai įrangą kapi turim. Lemba biski negerai, kad naktis. Oho, kiek šaikus. Kaimynai, kaimynėliai. Mažiuks, vajezu. Einam gul tik tai. Bada čia laikrodį pasikabinau. Prie lovos viską, kad matyčiau laiką. Kas čia kapsi? Ai, čia rinkės daržas, ma. Jau rupužė per lubas varva. Nu tas, kaip sugalvoja, sakė per streamą, jisai čia statė savo šitą šūdą. Va, rupužė. Nu va, diena dienukė. Iš tikrųjų, biskai turėjom tokių problemėlių su serveriu ir labai daug visur spavinasi mobų, nesvarbu koks difficulty, ar easy, ar normal, bet čia tikriausiai jau žinom, kame problema ir sutvarkysim visą šitą reikalą. O dar tais einam pasismagyti tų dalykėlių, kurį aš labai noriu išbandyti. Tikiuosi, kad tik tokas manęs eilinį kartą neapgavo ir tikiuosi, kad tai iš tikrųjų įmanoma, va jezau, kiek tų zombių čia. Neįmanoma gyventi. Gerai, mums reikia kokį nors vandens telkinuką panaudoti, tai manau, kad galim panaudoti šitą. Dabar tep. Čia iškasam biškį smėliukų ir čia sudedam Soul Sandą, kuris turėtų pradėti burbuliuoti, jeigu viskas gerai. Jo, burbuliuoja. Gerai, Soul Sandą sudėjau, dar tais tep, dar tais mums reikės biskį bėgių. Bėgis, tada toksai bėgis, tada reikia redstone bloko ir tada reikia minecartų. Ai ne, dar biskį ne, dar reikia kitoj pusėje viskas tvarkyti. O, kaip smagiai, va, bėgu vandeniu, kaip Jėzus. Gerai, dabar kito redstone bloko, bum, nu va, dabar išbandykime, a veikia šitas dalykas, a nelabai. Nusiramink, kas jau darosi. What the fuck, negaliu atsisėsti. Kodėl negaliu atsisėsti? Kas čia per nesąmonį? What the fuck? Nesuprantu. What the fuck? Kodėl te pyra, o kitoj pusė irgi tas paskaži? Purtos jisai čia. Gal bugas kažkoks? Va. Wiggle. Ar aš kažką ne taip darau? Pala. O jeigu tada čia užsidedu ir atvažiuoju? Išmeta iš karto. Ko čia per nesąmonį? Nu žodžiu, gerai, pabandysim, bet be to tada. Tai va, esmė tame, kad aš atvažiuoju ir pagal viską aš turėtų perskrist visą šitą ežerą. Labai skrendu. Kas per nesąmonį, kodį neveikia? Iš viskas tiem bėgiam negerai, ko jie čia parinasi? Va, purtosi. O tai jeigu išjungiu elektrą, apsiramina. Pabandom tada toršą padėti gal. Gal su toršu smagiau jam bus. Gal blokas per daug elektros duoda. Vis tiek purtosi. Kažkas biskį negerai. Čia gal bugas koks naujos versijos, buvo persikėlėm servo į 1.17.1. Nu gerai, tik tu. Pabandom tada kažką kitą. Važiuojam. Lėkiam, nesvietišku greičiu. Kažkokia nesąmonė.
Gerai, pabandom kitaip. Įsėdu, tada padedu bloką. Ir mane iš karto išmeta. What the fuck? Nu gerai, keičiam planą tada. Kad įsibėgėtume, reikia padaryti biskį kažkokią nuokalnę tada. Mažu nuo čia suveiksiau. Ėdama į kartą. Važiuojam. Nagi. Opa, veikia, bet nevažiuoja. Stovi vietoj. Alelieva. Per TikToką tai tik piu. Nušokinėjau. Nesąmonį, aš nusivylęs. Galbūt aš kažką netepiski dariau čia. Būtų buvę įdomu. Vienu žodžiu, palieku aš dar visą šitą reikalą. Mažu sužinosiu, ką netep dariau. Mažu jūs komentaruose kažką žinosit, kas čia negerai. Ir pabandysim tada kitą epizodą. Pasismagyti su tais kalnėliais. Nėra laikas nuskinti šiaudus. Šiaudas. Nu, o ką mano karbukis geru, kaip jūs laikotės? Pavalgykit biskį. Užvalgykit. Nesidrovėkit. O jezu, kiek čia jūsų daug, čia jūs sunkiai telpa, žinokit. O žytų geriau patylėk. Nu gerai, atnešiu tau šiaudų. Jau senokai maitinau, alkanas, suprantu. Jis mane nervuoja baisiausiai. Te, valgiai ir būks pakainas. Neduok dievytų įdursimą. Aha, aš irgi taip pačiai galvoju. Bambukų to jau čia vajazo, kaip pridaryta. Iš tikrųjų, būtų galima daryti enchanting table, man atrodo. Vienintelis dalykas, ko trūksta, tai jaučiu obsidienų, o viso kito tai turim. 4 reikia. Tai jeigu aš greitai pasimsiu tuos 4 obsidienų ir pasidarysim tą enchanting table. Nežinau, ar pavyks iš karto visas lentynas sustatyti, greičiausiai, kad ne, kažko gali pritrūkti. Nu, bet pradžią turėsim jau. Nu, va, 4 obsidienai. Nežinau, ar matyti ar nematyti per streamą tą visą šitą tuneliuką užbaigiau tokį va. Visai smagiai dabar čia gavusi, o tai visur šitų sudėjau. Toks visai labai smagus tunelukas, galėčiau pasakyti. Gerai, dabar tep, mum reikės daimanto, man atrodo, vieno arba dviejų. Tada mum reikės knygos. Knygos paprastos teturiu kol kas, bet mes turim bambukų, o odų tuo jau gausim. Nu karbukis, nepykit, bet man reikia biskį jūsų odos. O, viena karvė pabėgo, kap šitą išėjo. O, dvi pabėgo karvės. Kaip jūs sugebėjot pabėgti, alio, čiteriais jūs. Keurais vienas praėjo. Žodžiu, atrodė, kad šitų karvių tikrai daugiau, bet tep nėra. Nu žodžiu, 9 odos, kitas palieku, po to sunku bus atidaugytis ir reikia turbūt jas biskį dažniau pašert. Nu tave pabėgėlė, tai teks nužudyti, žinok. Mažiukas gaila, palauksiu kol užauksi. Gerai, nešim skūrą namo, bet čia tuoj ką parei zombių. Turim knygą, puiku. O dar ties, mum reikia enchanting tablę. Va, turim enchanting tablę. Reikia apgalvot, kaip čia viskas būtų, jeigu būtų. Taip pasimt kokių blokų, pasidėliot, kaip čia viskas galėtų būti. Tarkim, knygos ši čia būtų. Da giliau palys va ši čia, jeigu. Tada galėtų knygos būti šitep. Ir tada čia jau matau, kad biskį negerai. Ai, pala, šiaip išeitų. Gal biskį negražai atrodytų, bet išeitų. Va, kažką tai šitep būtų. Nu gal visai ir nieko, aš nežinau. Enchanting table būtų šia čia kažkur va. Palaukit, žinau, ko reikia, viskį daugiau reikia man kažkokių va tokių dalykų. Čia būtų pim pam. Kaip čia atrodo, gal visai ir neblogai. O va čia jau tada man nepatinka, kad čia tepyra. Reikia aukoti arba pirmą arba antrą aukštą, taip gaunasi. O, turpužiokai, kad čia ne šitie blokai, čia mums reikėjo tų plytų. Tik dabar tais pamačiau, ale aklas aš. Gerai, tai kad matytume iš tikrųjų tikrą vaizdą, kaip čia viskas atrodo. Tai protingiau jaučiu būtų įdėti čia medieną, o ne koblestoną, nes knygų lentynos bus kažkokios va tokios spalvukės. Va kažką teplik būtų, o dar ties reikia lėkti, prisikirsti juodo akmens, ba neturi visiškai. Gerai, biskutuką prisikirtau, dar ties reikia eiti iki pūklo ir susipjaustyti. Ko šia per garsas, ko šia per zombis, va kažia jų, vajezau. Ne, į lauką tai geriau neit, tikra zombių apokalipsė iš čia. Rupučkė vis tiek čia nesigauna, aina savo kap negerai. Tai ką žiūrėk, reikės enchanting table kažkur kitur darytis, nes čia kažkap netelpa mum taip gražiai, kad kautųsi viskas. Nu gerai, žinot ką, aš palieku šitą reikalą gal per streamą arba už kadrų, arba iš tikrųjų palaiptis galim daryti, žinot ką, baseinuką savo žuvukui, čia uždėtume stiklų visur, gal ir idėja visai. Gerai, tai žodžiu, kol kas palieku šitą, o aš čia pamyslysiu, kaip čia ką geriau daryti, gal enchanting table nunešimte įrinkis apartamentus kažkur padarysim, bus paprasčiau biskį, nužiūrėsim žodžiu. Einu dabar greitai susitvarkau inventorių savo bačiame išlynas. Nu va, inventorius kaip ir biskį aptvarkytas, labai puiku, labai smagu. O dabar sulčių atsigerti aš einu. Gerai, tai atsigeriau sulčių ir te pamyslėjau, kad iš tikrųjų, jeigu statysim čia tą savo akvariumą tokį, tai mum reikia kažkur kažkaip pramušti koralų. O kad pramušti koralų, mum reikia silktačio enchanto, o aš tokio tikriausiai neturiu. Panašu, kad silktačio žaidėjai neturi, tai iš tikrųjų galim nubėgti. Tik į vilmuku. O, jezau, nes prašau, čia tokį basinuką padariau. Atsistosiu, nematys. Hi, how are you? Pamatė. Šia tau, rupužė. Šia tau. Ir paskutinį. Da, nemirė, tik kiek tau reikia mušti. Va, turėk bėdą. Gerai, veikiam iki Vilmonto. Igno, mažu tasai turės tą siltašą kažkur čia ste pasidėjęs. Iš truputį pasiskaulysiu greitai. O tu nunešim atiduosim. O, tu rupužė, šlepsiu ir tu čia pilna. Ta kap dabar šiam apraeit. Vari bus man tą kučio neapsisaugot. Tenki šia tu tamprus kubuk. Va, jezau, Marija, čia negerai. Negerai, labai negerai. Prasilenki, tai kai ultra instinkt.
jie dauginasi iš vien. Ir aš greit bėgu, nepamatys mažu. Nu, va, prabėgau lygtais. Aik skeletonas. O ne, neturiu jokių blokų. O, shit. O, dieve. Aik čia, iškart laukia. Gestas, mano plaukia. Čia pavojinga baisiai, kai tų mobų štiek daug. Maldauju gestai, ten šauk. O, ne, jau šauna. Maniau nepatakys. Bėgam. Malankas pusiluš. Beprotystė čia kažkokia. Auksinių dalykų neturiu, tikiuosi, keuliukai nesupyks. Va, durys. Vartus pasistatė vyrukas į niekur. Va, čia numestų skeletonas, tai jau viskas, rip. Kas čia? What the fuck? Pardavėjau, ką tu čia darai? Pragarėsai, bandau prastumti savo šūdus. Lamukiai, golemas. Nu čia pas filmuką prie portalo visą laiką biskį įdomiau negu visur. Tūsai, festivaliai, baliai. Ko čia tik nesutiksi? Jaučiu vieną dieną endo drakoną sutiksim. Va, vokie, ir tu matau nori balių. Varyk. Gerai, Ignas Ignacijus Ignytis. Ar turi jisai siltačą? Netrukus sužinosite. O čia biskį pasikeitė. Kažką draskusi. Gerai, čia neįdomu. Neturi ir visai, vajezo. Ski blogai, bet man įdomu, kur čia. O, katė, labas katė. Gerai, tai rupu, žiūrėk, aš čia pasidraskysi, kažkur man labai įdomu. Pažiūrėk, kur tos mainkartas važinėjo. Kas čia vyksta per eksperimentai kažkokį. Tipau, skina jisai daržą automatiškai, tu nesvai. Palenkčiau svirtėlę, bijau čia kažką sugadyt. Pratai, ką jis čia renka po perkūnais? Pampinus ir morkas. Nu, žodžiu, nesigilysiu gal kol kas. Mažu kada priprūkus, pats parodys jisai. Svirtėlė, tai čia nuplaus viską, man atrodo. Šiausim tada namo, tada tikriausiai teks atidėti mums viską tą baseinuko statymą. Akvariumų tiksliau. Sveiki, vyrai, aš atėjau su taika, norėčiau draugiškai praeiti. Ačiū, nepamirštam uždaryti durų būtinai. Gerai, tai kaip suprantu, tada reikia mums koncentruotis ties enchanting table. Tam, kad gautume slaktačio enchantą. Bet kad mes tai padarytume, mums reikia belie kiek daug odos. Tokios mes kol kas neturim. Taip pat ir bambukų belie kiek daug reikia. Pavyko išmiegoti, labai puiku. Va, kiek liaudės, tik dega, gaisras klausyk. Nu čia būtinai reikės tvarkyti, bet čia mes kažką padarė, kad tų mobų biskį daugiau spaunintųsi, negu turi spaunintis. Tai va, kažką darosi. Baisu. Aik iš mano paveisiniais durniautų. Padėsiu bambukus kino to galo, bet jie zombių mažiau. O, čia riskybiski. O, Aidis atėjo. Sveikas. Endermenas su kubuku draskosi. Turi beveik 3 stepus bambukų. Tai jaučiu vandenį kažkiek jų biskį gali būti likę. Taip ir yra. Ale žinokit kokį lifehacką supratau. Kai filmavau prankus savo servetam. Pasirodo kažkaip per pelkes. Aina suras labai daug deimantų. Tai jeigu kažkada reikės mums daug deimantų. Tai jau žinok apgaut. Tai reikia pelkės. O pelkė yra kažkur tie prie spavnų. Tai viskas tvarkoj. Gerai bambukų. Kiek galėjom tiek priskynėm. Dar ties reikia karbukių. Bet tai kad tos karbukės jų tie nedaug iš tiesų yra. Reiktų būtent kardo. Tai čia būtų vajezas. Palaukit, tai sugalvojau, iš tikrųjų mes tą basenuką laikinai galim padaryti ir be tų koralų. Gi mes jūs bet kada galėsim pridėti, ko čia išimam šitą nesąmonę ir padarysim viskį tokį erdvesnį basenuką tam žuvukui, bet jei gaila man jį žiūrėt. Uždarytas vieną blokelį, vargšiukas. Gerai, tikrai sugalvot, kaip čia gražiai padaryti ir viskas bus labai gerai. Čia galėtų būti ir čia stiklas, tada galėtume tą žuvuką matyti ir iš viršaus. Aik tu savo, čia bus žiauriai gerai. Jo, tai padarysim tada. Gerai, tai pirmą reiks sugalvot, iš ko tas grindukes jam padaryti. Jaučiu, kol kas padarysiu iš šito, tada jam reikia kažkokius tai šviesukiais. Mes turim glaustaunų? Nemanau. Gal kažką sužaisim tai žibintais. Čia reikia dabar visur uždėti grindukes mum. Va, kažkas tokio. Gerai, dar ties reikia stiklų nemažai. Mes jau neturim beveik, bet nieko tokio. Tuo iškepsim. Viskie žinau, kad mastriukas su kaulu. Ne labai geri popieriai. Gerai, stiklas kėpa. Čia uždėsim visur stiklą. Čia uždėsim stiklą. Tam mastau, kad reiktų gal padaryti šitą va. Nežinau, čia gera idėja. Bet jeigu ten nepadarysim, tai čia spyšo stiklo gabaliukas. Tai ką reikėtų te padaryti. Gerai. Tai du kol kas tep. Palatai, čia jam čia lieka tik du štiplų blokeliai. Tai labai negerai. Čia reikia biskį kitaip kažką tada daryti. Kažkaip reikia daryti, va taip. Išnaudojom stiklą be reikalų. Jeigu padarau taip, tai tada čia reikalų da atsiranda. Nu tu rupužė tie reikalai. Nu bet va tep gal netrodo labai blogai, ne? Gal ir nieko čia visai. Gerai, tada iškertam da biskį. Lūžta kirbukas, čia viskas pagal planą. Gerai, turim naują kirbuką. Ir stiklo jau truks, ką matau. Dabar čia mums reikės labai daug vandenukų. Ir vieno vidro kažkur trūksta. Pažiūrėk, kur aš jį nusikišau. Nieko, kitą pasidarysiu greitai. Ant smūgio, ant staigio. Pasisėmė vandenukų. Dabar tep, pilam čia. Pilam čia. Ir šičia. Pasakiau šičia. O visą šitą jaučiu galime užpildyti iš viršaus, o ne kažkap. Greitai atsinešu stiklų. O, vajezau, tai kažkas atsitiko. Aik tu savo. O, negerai. Kap čia tep išėjau. Per laiptus keurai vanduo praeina. Tu juokauji gal. Tai čia visas mano šitas baseinas velniop tipo nuais dabar. Jo, keurai laiptus bėga.
Visą epizodą aš čia kažką bandau įrodyti su šita vieta. Pažiūrėkit, kas čia gavosi. Kažkokia nesąmonė. Negana to, dar užliejom savo sklepą. Nu žiauru. Jau čia žinau, kad tvarkysiu šitą reikalą už kadro kibą. Va kas būna, kai filmuoju video naktį. Gal ūkiai visai nedirba. Gerai, tai žodžiu. Nežinau net ką jums pasakyti. Dar šitas vanduo, va, Jezau, iš kur? Po perkūnais, iš kur? Aš apakęs. Nu tai žinokit, turbūt va su šitu gražiu statiniu ir užbaigsim šį epizodą. Ačiū, kad žiūrėjot ir kaip visada. Iki greitų. Ate. Yeah.